Labas vakaras. Kviečiame žiūrėti trečiadienio svarbiausių naujienų, kurias jums paruošė Inedžinių tarnyba. Suskaičiuoti valdžios ir politikų turtai. Kas turi 24 milijonus, o kas tik skolas. Kaune atidarytas pabėgėlių ir migrantų integracijos centras. Didžiulis gaisras Kėdainių rajone. Teisiamųjų suole vyrai vertė jaunus vaikinus vogti užsienyje. Kaune atidarytas Lietuvos Raudonojo kryžiaus pabėgėlių ir migrantų integracijos centras INLT. Čia trečiųjų šalių atstovams suteikiama visa reikiama socialinė ir psichologinė pagalba. Atvykėliai bus supažindinami su Lietuvos kultūra ir tradicijomis, mokomi lietuvių kalbos. Naujose patalpose atsidarantis centras jau daugiau nei dešimtmetį rūpinasi pabėgėliais Kaune, tačiau centro veikla prieš metus išsiplėtė ir nuo to laiko ši vieta yra skirta visiems trečiųjų šalių užsieniečiams, kurie turi leidimą gyventi Lietuvoje, tačiau neturi Lietuvos pilietybės. Skaičiuojama, kad per metus centro paslaugomis pasinaudojo beveik 350 užsieniečių, iš jų 60 pabėgėlių. Anksčiau jų būstinė pačių centro atstovų teigimų priminė pašalpų išdavimo punktą, tad dabar jų nuomonė bus galima teikti kokybiškesnes paslaugas. Socialinės konsultacijos, teisinės konsultacijos, psichologo esančios konsultacijos, taipogi asmeninių kompetencijų didinimo renginiai. Labai intensyvūs lietuvių kalbos kursai, mes šnekame apie 200 valandų, tai pakankamai nemažas skaičius. Ir pilietinio orientavimo mokymai. Tai pilietinio orientavimo, tai būtų jiem pasakoma apie Lietuvos tradicijas, apie Lietuvos istoriją, apie Lietuvos kultūrą, apie švenčiam kartu lietuviškas šventes. Specialistai pastebi, kad jau daugiau nei 10 metų pabėgėlių skaičius mūsų šalyje yra daugmaž pastovus. O prasidėjus vadinamajai pabėgėlių krizei, svetimšalių iš trečiųjų šalių esą nei padaugėjo, nei sumažėjo. Šio centro paslaugos yra teikiamos tiems pabėgėliams, kurie perkeliami į savivaldybes. Visos jos yra nemokamos, tad naudotis jomis ar ne atvykėliai sprendžia laisva valia. Daugiausiai būtų žmonių iš Čečienijos, Afganistano ir taipogi dabartiniai būtų iš Sirijos. Lietuvišką šaknis turinčius ukrainiečius, kurie atvykę čia gyventi, apie migrantus, tai labai platus mūsų tas spektras, tai yra ir studentai, ir tie, kurie meilės emigrantai, ir darbo emigrantai, ir imigrantai ir panašiai. Integruotis imigrantams padedantys specialistė sako, kad čia lankosi ir savo gimtinėse buvę pakankamai žymų žmonės. Pavyzdžiui, ukrainietis kompozitorius iš Donecko. Šiuo metu Kaune jis dirba akompaniatoriumi. Dar viena menininkė iš artimųjų rytų Lietuvoje dabar dirba siuvėja. O režisieriumi savo šalyje buvęs imigrantas mūsų šalyje įsidarbino kelionių agentūroje. Valstybiniai mokesčių inspekcijai pateikus deklaracijas paaiškėjo, kurie šalies vadovai ir politikai turi daugiausia turto. Tarp parlamentarų turtingiausias Ramūnas Karbauskis, tarp ministrų Rokas Masiulis, o tarp merų Visvaldas Matijošaitis. Ramūnas Karbauskis su žmona Lina deklaravo pernai turėję beveik 15 milijonų eurų santaupų, akcijų, nekilnojimo ir kito turto. Viskas priklauso pačiam politikui. Jo žmonos turtas te sudaro 48 tūkstančius eurų. Po Karbauskio rikiuojasi liberalas Kęstutis Glaveckas ir konservatorius Tadas Langaitis. Tačiau jiems iki valstiečių lyderio toli. Glaveckos su žmona turtas siekia tik 4 milijonus, o Langaičio beveik 3 milijonus. Tarp Seimo turtuolių ir Dainius Kreivys, Mindaugas, Bastys, Gabrielius Landsbergis, Kęstutis Pūkas bei Artūras Skardžius. Trys parlamentarai nurodė iš vis neturintis deklaruotino turto. Tai valstiečiai Robertas Šarknickas ir Ruta Miliūtė bei liberalė Aušrinė Armonaitė. Turtingiausi šalies merai yra Kauno miesto meras Visvaldas Matijošaitis bei Biržų rajono vadovas Valdemaras Valkiūnas. Matijošaitis deklaravo turto už beveik 7 milijonus, per metus jo turtas padidėjo net penktadaliu. Atmetus turimas paskolas, grinasis Matijošaičio turtas siekia beveik 1,5 milijono eurų. Milijonieriai yra ir Palangos meras konservatorius Šarūnas Vaitkus bei Druskininkų meras Ričardas Malinauskas. Sostinės meras Remigijus Šimašius nurodė turto už beveik 4 milijono eurų. Tačiau iš visų turtingiausias yra sostinės tarybos narys liberalas Vidmantas Martikonis, turintis turto net už 24 milijonus eurų. Iš ministrų turtingiausia susisiekimo ministro Roko Masiulio šeima. Mažiausiai turto turi Aurelijus Veryga. Pagal turtą visus ministrus smarkiai lenkia vyriausybės kanclerė milijonierė Milda Dargužaitė.
Ji turtingesnė net už prezidentę. Dalia Grybauskaitė turi 837 tūkstančius eurų turto, o premjeras Skvernelis 4 kart mažiau – tik 200 tūkstančių. Šiek tiek už jį turtingesnis Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis. Telkiamos pajėgos gelbėti prekeivių žmonėmis gniaužtus patekusius asmenis. Tuo tikslu savivaldybėse siūloma steigti specialias komisijas. Kaip pranešė Vidaus reikalų ministerija, tokias tvarkas artimiausiu metu ketina patvirtinti Kauno miesto ir Tauragės rajono savivaldybės. Vidaus reikalų ministerija siūlo telkti pajėgas ir savivaldybėms steigti koordinacinės komisijas, kurios užtikrintų kovą su prekyba žmonėmis bei pagalba aukoms ir imtųsi koordinuotos prevencijos. Aukas, pagalba aukoms, taip, tai yra labai svarbu, bet tai jau yra pasekmė. Jeigu mes visos institucijos, pradedant Vidaus reikalų ministeriją ir baigiant savivaldybę, bažnyčią, kurios yra arčiausia žmogaus, padarys savo darbą, išaiškindami žmogui, kokios yra grėsmės užsienyje, kad ne visais žmonėmis, kurie siūlo aukso kalnus, reikia pasitikėti, reikia jungti blaivų protą, savo mąstymą ir įsitikinti, ar tai, kas yra siūloma, tai yra objektyviai pasiekima ir tikrai realu. Pagal naująjį modelį savivaldybėse bus įkurtos komisijos, į kurių sudėti įeis ne tik savivaldybės administracijos, bet ir prokuratūros, policijos, darbo biržos, valstybinės darbo inspekcijos, nevyriausybinių organizacijų ir religinių bendruomenių deleguoti atstovai. Iniciatyva sulaukė katalikų bažnyčios hierarchų palaikymo. Sakyčiau, sekantis žingsnis yra dabar rasti mums būdą, kaip dirbti kartu. Nes kaip konferencijoje buvo pastebėta, tikrai institucijos yra skirtingos ir savo gale, ir savo prieimimu. Mes, kaip Anglijoje, dar nesam atradę modelio, mes visi galim veikti skirtingose lygmenyse, pavyzdžiui, bažnyčia, jos parapijų skelbimų lentose galėtų atsirasti skelbimai, mes galim per kunigų konferencijas adresuoti tai, mes jau esam pabandę su policija dirbti ir ta vadinama kelio karo keliuose projektas iš tikrųjų yra pavykęs. Galbūt čia irgi galime nuveikti. Savivaldybėse bus paskirti asmenys atsakingi už neatidėliotiną konkretaus atvejo sprendimą. Visa reikiama pagalba nukentėjusiesiems, duomenų pateikimą pareigūnams. Taip pat bus sukurta kortelė. Ją turės užpildyti visi specialistai turintys pirmą kontaktą su galima prekybos žmonėmis auka. Ji taps pagrindu individualiam pagalbos planui. Lietuvoje pernai dėl prekybos žmonėmis bei išnaudojimo priverstiniam darbui ar paslaugoms pradėti 29 iki teisminiai tyrimai. Aukomis vien pernai tapo 29 vyrai, 19 moterų ir 4 vaikai. Nusikaltėlių taikinyje atsidūrė žmonės išnaudojami prostitucijai ir pornografijai, fiktyvioms santokoms sudaryti, verčiami daryti nusikaltimus, dirbti vergiškomis sąlygomis. Šiuo metu tarptautinės darbo organizacijos skaičiavimais pasaulyje išnaudojama daugiau kaip 20 milijonų žmonių. Prekeivių žmonėmis nusikalstamų būdų įgytas pelnas pagal dydį vertinamas kaip antrasis po narkotikų verslo. Ir kaip įrodymas, kad prekyba žmonėmis ir Lietuvos gyventojus liečianti problema, Kauno teisme atversta prekybo žmonėmis byla. Joje 3 vyrai kaltinami 2 jaunuolius, kurių vienas buvo nepilnametis, įkalbėję vykti į Vokietiją ir ten vagiliauti. Planas išaiškėjo tuomet, kai vagišius sulaikė policija. Į Kauno apygardos teismą šiandien atvyko tik vienas kaltinamasis Giedrius Valatkevičius. Posėdėje nepasirodė kiti du kaltinamieji Mantas Balčius bei Tomas Dapkūnas. Pastarasis pranešė, kad serga ir guli ligoninėje. Teismui nepavyko surasti abiejų nukentėjusiųjų, tad byla nepradėta nagrinėti. Giedrius Valatkevičius žurnalistų klausimas atkakliai tylėjo. Bylos duomenimis nusikaltimas įvykdytas 2015 m. rugpjūčio spalio mėnesiais. Trijulė įkalbėjo į Vokietiją vykti nuo policijos besislapčiusi nepilnametį ir jam padėjusi draugą. Esą pasinaudojo jų pažeidžiamumu. Vyrai kaltinami vaiko pirkimu ar pardavimu, siekiant jį išnaudoti nusikaltimų darymui. Jokių grasinimų šioje byloje nėra nustatyta, kad buvo. Tiesiog buvo pakalbinta vykti, žinant tai, kad nukentėję asmenys yra pažeidžiami, kad vienas iš asmenų yra ieškomas policijos ir tuo pasinaudojant
gana nesunkiai nukentėjusieji buvo įkalbėti ar pakalbinti vykti į Vokietijos federacinę respubliką. Jie nelabai ir prieštaravo, ar ne? Iš esmės taip, išvykimas yra jūsų tikimu, tačiau tai jokių būdų nešalina baudžiamosios atsakomybės. Vyrai abiems jaunuoliams žadėjo ne tik galimybę pasislėpti, bet ir užsidirbti. Deja, nuvykus realybė buvo kitokia. Už pavogtas prekes užverbuotieji negaudavo jokio atlygio. Viską pasiimdavo nusikaltimo organizatoriai. Daugiausia vagystės buvo iš parduotuvių. Yra duomenų byloje, kad galimai buvo įkalbinėjami daryti ir kitas nusikalstamas veikas, tai yra vagystės iš gyvenamųjų patalpų, tačiau tokių duomenų, kad tokios vagystės buvo įvykdytos byloje, nėra. Vagystės buvo pagal bylos duomenys vykdomos nuolat ir dažnai, neįtin didelės vertės galimai, daugiausia kalba eina apie alkoholinių gėrimų vagystės, kažkokių įrankių vagystės. Ir iki tol, kol buvo vienas iš asmenų sulaikytas teisėsaugos pareigūnų. Visi kaltinami jau ne kartą teisti. Tiek Valatkevičius, tiek Dapkūnas nepripažįsta dalyvavę šiame nusikaltime. Kaltę pripažįsta tik Balčius. Vienas iš nukentėjusių šiuo metu yra pataisos namuose, kur atlieka bausmę už nusikaltimus, dėl kurių anuomet slapstėsi. Kito kol kas nepavyko surasti. Prieš pietą Kauno apygardos teismui teko nutraukti savo darbą, mat pranešta, kad įstaigoje padėtas sprogmuo. Ant kojų sukeltos visos specialiosios tarnybos, pastato apžiūrėti atvyko aro pareigūnai. Skambučio, kad Kauno apygardos teisme padėtas sprogmuo sulaukta prieš 11 valandą, pasak pareigūnų, skambino vyriškis. Įvykio vietą iškviestos visos specialiosios tarnybos. Iš teismo skubėjo evakuoti visiems buvę žmonės, darbuotojai bylų nagrinėjimuose dalyvavę asmenys. Mes gavom pranešimą iš policijos komisariato, kad yra paskelbta, kad užminuota ir vykdoma evakuacija. Ar daug žmonių teko evakuoti? Visus darbuotojus, kurie dirba. Kokios bylos gal buvo nagrinėjamos kažkokios? Negaliu pasakyti, eilinė darbo diena, jokio išskirtimo nebuvo. O kažkokių rezonansinių bylų, kur paprastai? Negaliu pasakyti, nežinau, tvarkaraščio tikrai nesiekiau šios dienos, kas ten, kurios bylos buvo nagrinėjamos. Mickevičiaus gatvė esantį pastatą policijos pareigūnai aptvėrė stop juostą. Gatvėje budėjo medikai ir ugniagesiai. Įvestas planas skydas ir iš Vilniaus iškviesti aro pareigūnai. Teismo darbas sustojo beveik 3 valandoms. Atidėtas kai kurių bylų nagrinėjimas ir nuosprendžių paskelbimas. Bylų nagrinėjimas, rašymas, proceso vilkinimas gaunasi tam tikru atžvilgiu. Kaip ir bet kurie darbuotojai, nuo proceso atitraukime žmonės nuo darbinio, trukdo darbus. Tai kai kurių bylų nagrinėjimas užsitęs gerokai ilgiau? Negaliu pasakyti, kad gerokai, bet, kaip sakyt, kažkokias tai gal kai kurių sprendimų paskelbimas yra atidėtas bus. Aro pareigūnai apžiūrėjo Kauno apygardos teismo pastatą, tačiau jokių sprogmenų jame neaptiko. Visi darbuotojai grįžo į įprastas darbo vietas. Kaune esantys teismai nekartai yra sulaukę panašaus pobūdžio grasinančių pranešimų, tačiau jie visi iki šiol buvo melagingi. Vidury dienos didžiulis gaisras kilo Kėdainių rajono Pelėdnagių seniūnijoje. Čia užsidegė didžiulis ūkinis pastatas. Iš pradžių gaisrą kibirėliu mėgino gesinti savininkas ir pagalbos puolė šauktis tik tuomet, kai ugnis pasiglemžė visą pastatą. Įsisiautėjusių liepsnų tramdyti atvyko gausios ugniagesių pajėgos bei medikai. Pirminiais duomenimis didžiulis senų rastų pastatas Baldinkos kaime užsidegė nuo kibirkšties, tuomet kai jo šeimininkas netoliese pjaustė metalą. Didžiulis pastatas priklauso dviem savininkams. Kai kilo gaisras, jie abu buvo sodyboje. Senutėlė moterį, kuriai priklauso dalis pastato, ištiko šokas, ją apžiūrėjo medikai. Tuo metu kitos pastato dalies savininkas iš pradžių pats bandė liepsnas gesinti pildamas vandenį kibiru, tačiau pučiant stipriam vėjui liepsnos plito labai greitai. Tik tuomet jis paskambino bendruoju pagalbos telefonu 112. Atvykus ugniagesiams, pastatas jau degė atvira liepsna. Supleškėjo ir pastatas, ir viskas, kas buvo jo viduje. Namų apyvokos daiktai, lentos, malkos. Pastato šeimininkai džiaugiasi, kad nuo gaisro pavyko apsaugoti bent jau šalia esančią išpuoselėtą sodybą. Žinias baigėme orų prognoze. Būtinai pažiūrėkite, kokios gamtos išdaigos jūsų laukia ryt. Ketvirtadienis artėja su kaitra ir audromis. Būkite atsargūs ir gero vakaro. Šiąnakt daug kur palis vietomis smarkiai, griaudės perkūnija, temperatūra 12-17 laipsnių šilumos. Dieną numatomi tvankus ir audringi orai. Daug kur liūtis su perkūnija vietomis smarkios, kai kur kruša škvalas.
Vėjas pietryčių rytų 7-12, per Šukvalą gūsiai 15-20, kai kur iki 25 metrų per sekundę. Oras kais iki 27-32, vietomis bus 23-25 laipsniai šilumos.